Dievas dovanoja žmonėms besaiko savo meilę ir malonę. O žmonės yra pratę kiekvieną situaciją matuoti savo matu. Taip popiežius Pranciškus kalbėjo antradienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje, sakytoje homilijoje, komentuodamas pirmąjį skaitinį iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško romiečiams. Dievas dosniai mums dovanoja išganimą, dovanoja mums savo draugystę ir meilę. Dio non è un Dio fermo. Egli guarda, aspetta. Dievas nėra šykštus. Jis nežino, kas yra šykštumas. Jis nieko mums negaili. Jis nestovi vietoje. Jis žvalgosi, ar mes pas jį nesugrįžtame. O kai tik mus pamato, išbėga mūsų pasitikti. Jis mūsų ieško, kaip palyginime apie pražuvėlę avį arba apie pamestą monetą. Jis visada taip daro. O mes esame linkę viską matuoti, pagal save vertinti kiekvieną situaciją. Tačiau mes naudojame labai mažus mastelius. Dėl to turime prašyti Šventosios Dvasios malonės, kad ji mums padėtų bent truputį suprasti šią meilę. Ir norėti, kad Dievas mus apkabintų ir bučiuotų. Be saiko, be ribų. Vero, noi sempre abbiamo l'abitudine di misurare le situazioni, le cose con le misure che noi abbiamo. Le nostre misure sono piccole. E per questo ci farà bene chiedere lo Spirito Santo, la grazia, pregare lo Spirito Santo, la grazia di avvicinarci almeno un po' per capire questo amore e avere la voglia di essere abbracciati, baciati. Con quella misura senza limiti.